Labas rytas, mėlieji žmonės, kurie žiūrite mūsų vlogus. Šiandieną mes atsikeliame ant to paties kalno, ant kurio vakar užmigome. Labai netikėta, nes galvojame, kad atsikelsime ant gretimo kalno. Nesąmonė šneku. Atsikėlėme, išsimiegojome. Pirmiau išsimiegojome, tada atsikėlėme. Ir dabar valgysime pusrytėlio, tada leisimės į kelią. Neturiu ką daugiau pasakyti, jeigu atvirai. Tiesiog išsikalbėjau per tuos 5,5 mėnesio. Pasakiau, man atrodo, viską, ką galėjau pasakyti ir dar daugiau. Tai dabar tiesiog valgykime pusrytėlį. Šiandien mūsų pusrytėlis ypatingas, nes su mūsų nauja draugų šeima, pas kurios buvom apsistoję, mum į kelią davė bananų duonas. Tai prie pusrytėlio turėsim bananų duonas. Ir turėsim labai daug. Linkime jums geriausio. Mum įdėjo tokį raštelį. Bet net pasižiūrėjo, kaip lietuviškai parašyti, žiauriai miela. Labai mumis rūpinasi ir net mums parašė žinutę vakare, kad jau mūsų pasiilgo ir tikisi, kad mums viskas gerai. Žiauriai faina buvo rasti šitą raštelį iš Danikos ir Todo, nes kažkaip tai apskritai aš sakyčiau, kad jie turbūt buvo vieni šilčiausių mus priėmusių žmonių šitoje kelionėje, nors tikrai sutikome labai daug geraširdiškų, labai geranoriškų ir tokių linkusių pasidalinti žmonių, bet kažkaip Todas su Danika, jie, man atrodo, tokį ekstra žingsnį padarydavo visą laiką. Ir šitas lapelis, kuris užrašytas lietuvių kalba, atrodytų yra tokia menka smulkmenėlė, bet jinai yra antiek miela ir antiek paglostanti tą širdį, kad wow, ta prasme, ir kai aš sakau, kad žmonės šitam krašte mane sužavėjo, tai čia yra labai geras pavyzdys to. Bet čia yra smulkmena, ta prasme, nes mes dar iki tol, mes kiek visko iš jų gavom. Ta pati duonelė, jinai pavyzdžiui buvo vakare, Danika norėjo pagaminti mums tą duonelę išsivežimui ir suprato, kad neturi kiaušinių. Tai Todas naktį lėkė pirkti kiaušinių tam, kad jinai galėtų padaryti mums tą duonelę. Čia yra, aš nežinau, aš sakau, kažkaip aš po Tadžikijos nemaniau, kad gali būti šiltesnių žmonių, bet JAV kažkaip mane įtikina turbūt priešingai. Ir aš nesakau, kad čia visi yra tokie, aišku, čia yra ir piktų, ir blogų žmonių, bet čia yra labai daug tokių mielų, gerų, šiltų, atvirų žmonių. Ir jeigu aš norėčiau, kad lietuviai kažką tai pasiimtų iš šitų vlogų ar iš šitos mūsų kelionės, tai pasiimkit šitą žmonių atvirumą, šitą gerumą, šitą norą padėti, šitą norą kažkaip tai padaryti kito dieną gražesnę. Nes aš jaučiu, kad mes lietuviai, mes šito neturim ir aš labai norėčiau, kad pavyktų bent dalelę to parsivežti namo. O dabar su ta linksma gaida Dagnė vynioja savo paklotuką ir mes keliausime namo. Kur mes keliausime? Čia buvo pasąmonė, čia grinai pasąmonė, nes aš tą sakydamas frazę, aš visai ką kitką galvojau. Aš galvojau, norėjau pasakyti, kad since Todd asked me to say a few words in English from time to time, so I was just talking about how you guys are awesome. Thanks. Turime didelę bėdą. Tik pradėjom važiuoti ir aš nežinau, kur yra mano piniginė. Piniginė, kurioje buvo 100 baksų, dafiga kortelių, įskaitant kreditinę. Tai jeigu mes jos nerasim, čia bus labai blogai. Dabar bandome grįžti atgal ir
Ieškom, gal kur nors iššoko, nes man čia buvo vienoj vietoj atsidarė tašytė ir viskas šoktelėjo į viršų. Aš labai tikiuosi, kad ten gal iškrito. Arba ten iškrito, arba gal netyčia stovyklavietėj pasiliko. Oh, fuck. Eik tu nafik. Jau pervažiuota. Radau. Eik tu nafik. Jo, aš atsimenu, man ant šito vat nusileidimo žiauriai nelygo. Aš buvau išsitraukęs GoPro, filmavau ir man, ta prasme, aš dėjau į duobę ir šoktelio realiai fotikas kažkur tai į va tokį aukštį, nes tašytė buvo neuždaryta. Ir aišku, matyt, piniginė iššoko, aš net nepamačiau, kaip jį iššoko. Eik tu nafik. Tai visa laimė, kad mes buvom nuvažiavę kilometrą nuo čia, 1,5 km. Eik tu nafik. Va dėl ko aš šitą piniginę noriu laikyti priekiniai tašiai. Aš nesuprantu, kodėl tu jos nevelai. Nes tu man sakei, taigi čia daug patogiau. Šiaip, kad nepagalvotumėte, jog esam visiškai idiotai, norėjau pasakyti, kad toj piniginiai nėra sudėtos visos turimos kortelės. Esu išsiskirstęs jas, bet joje yra pagrindinės. Tai iš esmės nebūtume pražuvę, būtume naudoję kitas. Tiesiog būtų buvęs didelis nepatogumas, nu ir aišku, prarastos kortelės. Yra teisės vairavimo ir piniginės gaila, ten daug turto įdėta. Turto, nematerialaus turto. Aš kaip toks nostalgiškas žmogus, tai aš ten visokias nesąmonės kaupiu toj piniginiai. Pavyzdžiui, vis dar turiu, kai San Franciskai ėjom į kiniečių restoraną, gavau fortune cookie ir jo viduje buvo laimingi mano skaičiai. Tai aš, pavyzdžiui, pasilikau tą lapuką, sakiau, reikės prieš išskrendant sužaisti ten kokį Mega Millions, gal žiūrėk, laimėsiu milijardą. Būtų geras bairis. Supirktų kelionę gerokai. Tai va, tai žodžiu, būtų gaila prarasta piniginę, bet nepraradau. Ačiū Dievui. O, praskaidrėjo man ši diena. Make me work, make me sweat inside, make me feel like I'm alive. Take this hurt, lady, throw it in my face. Don't let these bones slow you down. 'Cause I'm coming on strong. Grass should have looked greener and be a true believer in disguise. If I'm loving you wrong, short-changing and receiving, girl, you best believe me behind. Ironiškai bent jau kol kas tai kelias atrodo daug geresnis negu kad prieš tai buvo. Tai nežinau, gal unimproved yra geriau negu dirt road. Bus matyt, ar pasikeis viskas. Šiaip žiaurios yra tos vadinamos washouts, kur upė kažkada tai teka keliu ir tiesiog suneša smėlį, akmenis. Po to mašinas važiuojančios padaro ten tas tarkas. Tai žodžiu toks išsikvėpiau juodai. Na, bet po truputį kutenamės. Nežinau, kiek čia tęsis šitą nesąmonę, bet kažkada vis tiek turėtų pasibaigti. Geriau anksčiau negu vėliau, bet bus matyt. Too many answers, when all we need is questions. You ain't giving this a chance to burn its light. Mes čia nebereikalo persekiojom tą džipą. Sustojo moteriškė, sakė, čia yra bendruomenės centras, jame yra vandens ir jame galima pernakvoti.
Tai mes kaip tokie oportunistiniai turistai nusprendėme, kad visai būtų įdomu tai išbandyti. Tai dabar bandau užpuškuoti šitą kalniuką ir žiūrėsim, ką mes ten turim. Completely out of breath. You have granny gears, right? Yeah. Oh, a shipment of organic apples. Wow. Oh, you came on the right day. Oh, definitely. We're lucky. Yeah. So there's a big porch right over here where you can put your bike. This one has a shower. Oh wow, we are lucky. We have shower. Wow. Wow. I thought you'd be happy about that. Oh, definitely we are. Just be sure that you don't leave anything that the mice would like. Mm. Like crumbs or, you know, anything. Yeah. Yeah. So the mice help us keep it clean, you know. Yeah. So Even if we would have gotten up here, I think we would We just don't be go. yeah, we would be too scared to go inside. oh, well, I'm glad I came then. Oh Yeah, it yeah. was- Thank you yeah. so much. Yeah. You just Good stopped. timing. Yeah, and I know the feeling too. I did a long bike trip. Oh, really? Only one. Oh, was that enough? That was enough. Yeah, but it was good. But from where to where? It was from Portland, Oregon to Beaumont, Texas. Oh, Oh, wow. it's a big trip too. Yeah, it was yeah, a long that's- way, but I had a great body. Oh yeah. Here's some chicken, Oh. spicy chicken. Ką jūs į tai? Truputį pasisekė, ne? Kaip jums bairis? Grinai, mes tiesiog stovėjom palei kelią. Aš mačiau, nes žemėlapį buvo pažymėtas šitas bendruomenės centras, bet dar taip pradėjom kalbėti, čia kažkaip jokių ženklų nieko nėra, galvoju, kažkaip nejauku, čia brautis kažkaip, nu toks vis tiek svetimas esi. Nors žemėlapį viskas ten parašyta, kad yra vandens, galima ir pernakvoti, bet aš kažkaip taip skeptiškai galvojau. Ir tada atvažiavo moteriškė iš priešingos pusės. Sako, jūs gal norite į community center? Sakom, nu jo, mes čia dabar kaip tik diskutuojam. Sako, tai davai, važiuojam, aš jūs nuvesiu. Atsivedė mus čia ir ką jūs mano, tavarsa, čia viskas yra. Dušo yra, elektra yra, Wi-Fi'us yra. Šaldytuvas yra su maistu, ne tik šaldytuvas, bet dar ir maistas. Viskas yra, galima užsikurti šitą židinį. Jo. Kartais pasiseka. А хлеб будет? Вот faina duonas įsigert. Tikrai skaniai čia gautis. Aha. Reik paieškoti, gal netyčia ir miltų yra, galėtume įsimaišyti. Tai ne vien miltų reikia duonai. Miltų ir vandens. Ne, reikia daugiau. Oho, kiek čia maisto. Žiūrėk, tai mums nereikia apsipirkinėti. Kaip posėdžių salė. Aha. Bijau, kad atšalo, gal mes čia susiruošim. Skanaus.
Skanaus, ponai ir ponios. Pagaliau kaip kultūringi turistai. Net, sakyčiau, ne tai, kad kultūringi, o kaip ponai. Nu, šefas visai skaniai padarėte. Nu, kai džiaugiuosi. Taip.